Tikiu, kad šiandien jau ne kartą pasižiūrėjote į laikrodį ir mintise suskaičiavote valandas likusias iki švenčių. Gali būti, kad atsidusote, liko nebaigtų darbų, turbūt suskubote atsakyti į laiškus, pažiūrėję dienotvarkę, pabandėte į ją įterpti paskutinius susitikimus. Mintimis peržvelgę kolegas ir partnerius prisiminėte, ką dar turėtumėte pasveikinti, kam palinkėti gražių švenčių. Sustokime, viską tikrai spėjote. Iš kur žinau? Nes kasdien jaučiu, kaip tiksliai lik tobulos konstrukcijos laikrodis veikia universitetas. Jame lik naujausiomis technologijomis aprūpintoje laboratorijoje svarbus ne tik įrangos sklandus veikimas, bet ir unikalios kiekvieno reagento savybės. Viliuosi, kad kiekvienam iš jūsų universitetas suteikia galimybių realizuoti savo idėjas, kad sulaukiate paramos iš savo kolegų ir vadovų, kad tikite, jog jūsų asmeninis indėlis į sritį, kurioje siekiate tikslų, yra pastebimas visuomenės. Labai jums to linkiu. Tegu artėjančios šventės jums būna šviesios ir kupino šilumos. Praleiskite jas su artimais žmonėmis. Ištieskite kojas ir atsipūskite. Pasilinksminkite iš visos širdies. Juk žinote, kad geriausios idėjos gimsta tada, kada esame pailsėję. Jau laukiu, kai susitiksime kitą metą jomis pasidalinti. Pačių gražiausių švenčių.